Artėjant gražiausiai pavasario šventei Velykoms, pristatome poeto Marcelijaus Martinaičio knygą Marcelijaus margučiai. Žinomas rašytojas yra entuziastingas margučių skutinėtojas, tai darantis jau daugiau nei 40 metų. Naujoje knygoje įamžinta didžiulė kolekcija nuotraukomis, trumpais autoriaus tekstais apie šventas Velykas bei margučių skutinėjimo procesą. Įdomu, kas nacionalinės premijos laureatą, kurio eilėraščiai išversti daugiau nei 14 kalbų, pastumėjo išleisti ir sudaryti knygą apie margučius. Man pačiam netikėtas dalykas. Aš pas dabar vartau, žiūrinėjau, kas čia atsitiko, kad gal žiūriu, kad neblogi tie kiaušiniai. O atsitiko labai seniai, gal vaikystėje mėgau, kadangi aš kaime augau, mėgau daužyti kiaušinius, jos marginti. O čia turbūt yra maždaug 40 metų, prieš 40 metų maždaug. Pradėjau skutinėti mieste, prisimindamas Velykas, tos Velykos būdavo nešiokios, ne tokios, persiekėdavo. Tai buvo vienintelis ryšys su Velykom, su švente, su vaikystės prisiminimais. Taip, tai čia mano maždaug 30 metų darbas yra. Aš gana daug padarau, kartais netoli 100, mano pažįstami, draugai, kaimynai, visiems dalinu. Pas mano namiškiai pradėjo slėpti nuo manęs, kas mes paslėpdavo kokius 2, 3, 4 kiaušinius. Ir aš nelabai jų ieškodavau ir paaiškėjau, kad labai daug tų kiaušinių yra. Ir sako, gal reikia išleisti. Leidykla pažiūrėjo, tikrai, galbūt įdomu, man pačiam dabar įdomu, jeigu aš tiek padariau. Garsus poeto teiraujamės, ką simbolizuoja velykinis margutis ir iš kur atsirado tradicija marginti kiaušinius. Senovės Egipte taip pat buvo kiaušiniai dažomi. Ir Lietuvoje randami, archeologai randa irgi ten molinių kažkokių kiaušinių. Tai yra labai senas paprotys, kadangi kiaušinis yra ypatinga gyvybinė galia. Tai žmogus bandė kažkaip dar sustiprintą galią tais piešiniais, kurie kažką reiškia, ne šiaip su tenais margino. Dabar mes nelabai kartais ir žinom. Turim dažų tenais, kiti vašku margina, kažką paišo, paskui daužo. Tai yra ryšys su gyvybė, su pradžia. Net ir mitas, yra mitų, kur pasakoja, kad ir pasaulis kažkada atsirado iš kiaušinio. Kiaušinis kilo iš tai visas pabiro žvaigždės, planetos. Taip. Tai yra siejama su gyvybė, su pradžia, su atgimimu, su atsinaujinimu. Ir dėl to kiaušiniai šitai pagerbiami yra pavasarį. Pavasario metu tai yra Velykos, anksčiau buvo kažkai kitos šventės. Taip pat dar yra marginami per jurgines tie kiaušiniai. Tai yra siejama su gyvybės pradžia, su atgimimu. Marcelijus Martinaitis pasakoja, kad marginimas, skutinėjimas padeda nurimti ir pamedituoti. Taigi, kada dekoruojami Marcelijaus margučiai? Prieš Velykas, o gal ištisus metus? Ne, aš užsiemęs su kitais darbais, rašto darbais. Prieš Velykas, tik tai artėjant Velykom, štai jau viskas. Rytoj, po rytą aš jau pradėsiu. O taip, ne, yra, mato, tas yra toks nusiteikimas Velykoms. Dar aš jaučiu tą senas toks jutimas artėjančių kalėdų, artėjančių Velykų. Tai būtų ypatingas metas, toks nusiraminimas, apsivalimas, apsišvarinimas, ruošimasis. Tai man yra tas pojūtis turbūt atėjęs iš vaikystės, kad reikia kažką daryti. Artėjo Velykos daryti. Tai štai maždaug 2 savaitės jau aš pradėtų jos skutinėti, nemarginu čia skubadamas skutinėjimus. Tai tada nelabai mane būtumės prakalbinę. Išsėmęs, niekur nevažiuoju, neinu. Porą savaičių. Daug reikia primarginti, kadangi daug pažįstamų draugų. Kiti turi nemažas kolekcijas jau mano kiaušinių. Jau žino, kad aš darau kaulė iš manęs, kad reikia blimena. Kad štai Velykos, reikia.